Ir šiandien matysime Joniškio delikateso bei Šilutės ekipų akistatą. Per pirmuosius du turus Šilutės komanda iškovojo dvi pergalės, abi pergalės nuo abiejų komandų sudėtise, lyginant su praėjusiais metais. Mantvydas Žukauskas atspėjo šį varžovų sumanimą, jo greita ataka, metimas kairę ranką ir turėjo šiokių tokių nemalonumų Jungtinėse Amerikos valstijose. Čia geras perdimas ir Sederevičius krauna iš septynių, bei visos keturios tikslios baudos. Delikatesas pataikė 3 iš 6 ir Šilutės komanda Paulius Poška. O Ernestas Sederevičius, Byronas Sanfordas. Vienas iš Šilutės ekipos lyderių, kaip ir Valdas Vasylius, pataikė 10 tolimų metimų. Globys, geras perdimas po krepšiu, dažnai tą pavyksta padaryti šiandien. Giedraitis vėl atakuoja Andrius Gaidys, kuris yra žemesnis ir dabar paliko Eimantas Stankevičius. Na, čia gali mesti ir tokius metimus, ypatingai, kai taip gerai krenta jam šiandien. Milauskas šiandien yra surinkęs 3 taškus, čia perdamas Sederevičiui, bus ketvirtas dėjimas, dar kartą su pražanga ir ne. Kadaise minėjęs, kad jo idealas yra Šarūnas Jasikevičius, o Byronas Sanfordas. 88-84 šį nervų trilerį laimi svečiai iš Pamario, iškovoja trečiąją pergalę.